Turėtų būti Danas, prasileidžia įvartį ir tai įvartis jau po Panevėžio komandos klaidos. Rezultatas nėra labai gražus. Goras. Gražiai sužaidžia ir suklaidino varžovą. Čia perdamas Audriui Brokui. Galimybė vėl City Rekste. Didesnių stabdymų nebuvo. Čia City komandos išpara. Jo. Fantastinis idealus perdamas. Ir čia šis momentas. Igoras. Obara. Ir įkertančiam Japonui Petrikas atrodo ten gulasi, apsiekiant apsaugoti galimybę smūgiuoti pažymę. Štai toks smūgis ir rezultatą Kiyomoto. Dar kartą šis momentas. Gigoro bandymas kairė koja. Štai čia Petkevičius ir Civilka atlieka perdavimą. O varčio antrų įvarčio autorius gražina kamulį į žaidimą. Tikrai gražus įvartis. Vienu lėtimu pasiuntė kamulį į vartus. Nuolatinį leidimą Lietuvoje gyventi gavęs žaidėjas Audrius Brok. Antro kėlinio metu, taigi trys keitimai buvo paversti į dvi minutės. Beveik viena minutė iš tų dviejų minučių jau prabėgo. Atmosferos taškas nėra patikrino Rafaelio Breto budrumą ir ten reikėjo vartininkui padirbėti, norint išgelbėti savo komandos vartus sausų. Buvo laimėta 2-1, pergalingą įvartį prie rezultato 1-1 mušant taip pat iš 11 metrų žymos. Ir pavojinga baudos smūgį. Igoras. Marijampolės komandos minutėmis kilinė pakankamai sėkmingai tvarkėsi jis su visais tais Panevėžio išpoliais. Na ten aišku tos situacijos, kuomet Veliulis mūsų. Perima kamuolį marijampoliečiai ir Igoras pradeda savo komandos ataką. O komanda prieš Panevėžio B ekipą ir Vilniaus BFA prieš Šiaulių B ekipą. Ir vienas mačas yra nukeltas. Šiandien turėjo rungtynės vykti Klaipėdoje tarp. Kus yra keičiamas Vilius Bočkus aikštėje. O Karolis Pliškys minėjo, na, bereikalingo kortelė, kuri tiesiog jį eliminuos vieneriams rungtynėms pirmoje lygoje. Išvyka į Marijampolę ir dvikovo prieš Sūduvą. Yra Kiyomoto baudos aikštelė. Pušėti. Dar kartą šis epizodas Gigoras. Ir jau čia. City komanda ir BFA yra kol kas sužaidę iki šiandien. Galbūt nėra labai atitinkantis taip kaip. Gigoras.
šiek tiek. Komandoje, tačiau apskritai imant abiejų komandų žaidėjus aktyvus Japonas. Dabar jam gal perdavimo. Dar pridėkime ir Jugorą. Legionierių iš Brazilijos. Dabar jo sezono pradžioje vien tik išvykose rungtynėvę City įmušti. Šiaip Panevėžys dažniausiai įmuša tą šansą ar kelis sura. Rungtynės startinė sudėtyje. Jau spėjo debiutuoti komandoje Kolinas Odutajo, 21 metų olandas, turbūt. Plus atakoje demonstruoja ir City. Ir čia turnyro lentelės viršuje. Ir prieš šias komandas Gargždų Banga. Igoras, jo perdamas link Tomo Čikoba.